Ryto espreso. Žurnalas Reitingai atliko tyrimą, kurio metu nustatė, kad išlaidos vienam mokiniui toje pačioje savivaldybėje gali skirtis nuo 1000 eurų iki 5-7 tūkstančių eurų. Taip pat kalbėsime apie stipriausias mokyklas ir mokytojų algų tyrimą su žurnalo Reitingai reitingavimo projektų vadove, žurnaliste Jone Kučinskaitė. Labas rytas, Jone. Labas rytas. Taigi jau kaip ir pradėjau apie tas išlaidas vienam mokiniui toje pačioje savivaldybėje, kodėlgi 5-7 kartus skiriasi kaina vieno mokinio. Na, iš tikrųjų, kuo mažesnė mokykla, tuo didesnė vieno mokinio kaina. Lietuvoje yra 250 mokyklų, kuriuose mokinių yra iki 100. Yra netgi tokių mokyklų, kuriuose mokosi 3, 5 arba 7 vaikai. Tai aš kalbu ne apie konkrečią klasę, bet apie konkrečią mokyklą. Yra tokių mokyklų, kuriuose būtent tiek vaikų. Ir tai ir lemia iš tikrųjų tokią didelę kainą. Nes mokyklos yra finansuojamos iš dviejų šaltinių. Tai vienas šaltinis yra valstybės biudžetas, kitas šaltinis yra savivaldybių biudžetas. Ir iš tikrųjų valstybė arba švietimo ar mokslo ministerija yra nustačiusi formulę, pagal kurią mokyklos gauna lėšas ir čia viskas yra tvarkoje. Su ta formule ir tomis lėšomis, kurios mokyklos gauna iš švietimo ministerijos, bet yra dar vienas finansavimo šaltinis, tai yra savivaldybės. Ir čia jau prasideda visokiausiai įdomiausi dalykai. Įdomu tai, kad toje pačioje savivaldybėje, to paties tipo mokykla ir, sakykime, ypatingai tai rajoninė mokykla, kaimo mokykla, kuri nutolusi nuo rajono centro tiek pat kilometrų, tarkime 10 kilometrų, 15 kilometrų, tačiau finansavimas gali skirtis net kelis kartus ir ypatingai tai matyti, kuomet mes nagrinėjome pagrindinės mokyklas ir čia yra na tokie visiški abrakadabra ir visiškas yra neūkiškumas ir kai kuriuose pagrindinėse mokyklose na, sakykime, vieno vaiko išlaikymas gali siekti net 5000 litų ar dar daugiau. Euro, atsiprašau. Ir iš tikrųjų toks įdomus na, pavyzdys, tarkime, Anykščių rajono Kavarsko pagrindinėje mokykloje daugiafunkcinėme centre viena mokiniui tenka daugiau nei 3200 eurų bendro finansavimo, o tame pačiame rajone už 15 km esančios Traupio pagrindinės mokyklos jau 5230 eurų. Arba tarkime Biržų rajone vienam Papilio pagrindinės mokyklos mokiniui skiriama beveik 3500 eurų bendro finansavimo, o Germaniškio mokykloje net 6360 eurų. Nors iš tikrųjų tos mokyklos nuo Biržų centro nutolė vienodu atstumu. Ir čia mes matome tokius dalykus, kaip antai, na, sakykime, mokyklos direktorius yra buvęs miesto meras, tarkime, Traupio. Mokyklos direktorius buvęs Sigutis Obelevičius, jis ir Anykščių meras ilgametis, ne vieną kadenciją. Tasa iš savivaldybės į mokyklas. Na, iš tikrųjų, matome tokius dalykus, kad arba, sakykime, na, mokyklos direktorius yra artimas valdančiai partijai, savivaldybės valdančiai daugumai, arba, sakykime, yra na, miesto meras, vicemeras, yra tos mokyklos direktorės arba pavaduotojos, vyra, žmona ar kitoks giminaitis. Na, pačių įvairiausių dalykų įdomiausių ir, na, iš tikrųjų taip neturėtų būti. Arba... Ir tuose mokyklose, kad būtų tikslu, ir yra būtent didesnis finansavimas vaikų. Taip, didesnis finansavimas, bet tai nereiškia, kad tose mokyklose yra geresni rezultatai. Priešingai mes matome, kad na, mokykla yra labai žemai reitinge, bet jos finansavimas yra labai didelis. Viskas būtų gerai, jeigu sakykime, na, galbūt mokykla nedidelė, ar ne, ir jinai, na, tas vaiko išlaikymas vieno kainuoja brangiau, bet iš tikrųjų rezultatai yra fantastiniai. Bet mes matome priešingai ir ypatingai, na, tokio neūkiško besitvarkymo mes matome tose vadinamose žiedinėse savivaldybėse, kurios yra apie didžiuosius miestus. Tai yra Vilniaus rajono savivaldybė, čia ypatingai daug tokių mažų mokyklėlių, kur vieno vaiko išlaikymas yra labai brangus, o rezultatai akademiniai yra labai prasti ir vaikų savijauta irgi yra nekokia. Lygiai taip pat Šiaulių rajono savivaldybėje, Alytaus rajono savivaldybėje, tarkime Vilniaus rajono Medininkų Švento Kazimiero gimnazija, čia vienam mokiniui skiriama per metus išlaikyti
daugiau nei 5280 eurų. Ir šita gimnazija šiemet reitinge užima gimnazijų reitinge, kuris irgi yra tame pačiame numeryje, užima 352 vietą iš 359 šalies gimnazijų. Na, tai mano galva, tai yra iš tikrųjų skandalas ir taip neturėtų būti. Tuo tarpu, jeigu mes pažiūrėtumėm į Vilniaus miestą, čia vieno vaiko išlaikymas sviruoja nuo 2100 iki 2200 eurų. Ir rezultatai nepalyginti, arba vėlgi, tarkime, jeigu pažiūrėtumėm į Kauną, tarkime, Kauno Palemono gimnazija, čia vieno vaiko išlaikymas 2700 eurų ir šita gimnazija tarp visų 359 arba kitaip sakant, beveik 360 gimnazijų yra 319 vietoje. Tuo tarpu pirmajame dešimtuke arba netgi antrojoje vietoje esanti Kauno Saulės gimnazija, čia finansavimas vieno vaiko 1855 eurai. Na, panašiai ir dargi šiek tiek mažiau Kauno Jablonskio, Kauno Jono Paulio antrojo gimnazija. Iš tikrųjų, na, bet čia galbūt tie skirtumai nėra tokie dideli. Ir iš tikrųjų, kai mes paskaičiavome, na, kai kuriuose gimnazijose, kur yra vienas vaikas kainuoja labai brangiai, tų vaikų yra labai mažai, pigiau būtų vežti tą vieną vaiką netgi su taksi tris kartus būtų pigiau iki rajono centro. O jau, jeigu su geltonaisiais autobusiukais vežtų tuos vaikus, tai septynis kartus kainuotų pigiau tas išlaikymas. Na, tai iš tikrųjų neturėtų būti. Taip. Taip, kita tema yra mokytojų algų tyrimas. Tik trijuose didžiuosiuose miestuose yra algos pakenčiamos. Kokios jos lyginant su kitais miestais ir kitomis vietovėmis? Na, pakenčiamos tos algos didžiuosiuose miestuose, tai yra 800 eurų ir daugiau į rankas. Už darbą gauna 27% Lietuvos mokytojų ir visi kitų miestų mokytojai gauna dažniausiai į rankas nuo 5 iki 600 eurų. Ir tai yra tikrai ne tas atlyginimas, apie kurį galėtumėm sakyti, kad mokytojo profesija 2025 metais taps prestižinė ir dėl ko visi norės stoti, na, sakykime, į pedagogikos studijas. Tai tikrai taip nebus, jeigu tos algos bus ir toliau ir, manau, bus priešingai, kad mes labai greitai, na, nebeturėsime, kas moko apskritai mūsų vaikus. Nes iš tikrųjų, kaip matome, pagal statistiką, mokyklose dominuoja vyresnio amžiaus mokytojai 45-50 metų ir vyresni ir ypatingai turėsime problemų su matematikos, fizikos, chemijos, biologijos mokymu. Ir iš tikrųjų, jau dabar mes turime, na, didžiulių problemų, ypatingai su matematikos mokymu, nes atlikome taip pat ir, na, reitingą vertinimą matematikos mokymo ir kitų taip pat dalykų, ir jeigu mes pažiūrėtumėm į pagrindinės mokyklas, tai mes ankstesniais metais sakydavome, kad mes matematikos mokyme pasiekime dugną, tai jau dabar tikrai pramušėme tą dugną ir jau į kažkokią bedugnę mes mengame ir nežinom, kada sustosim, ir iš tikrųjų visų Lietuvos dešimtokų, įskaitant ir geriausią šalies gimnazijas, matematikos žinių įvertinimo bendras vidurkis tai yra 4,74 balo iš 10. O pagrindinių mokyklų mokinių vidurkis nesiekia nei 4 balų. Ir ankstesniais metais, kai mes sakydavom blogai, tai iš tikrųjų rezultatai tie būdavo, na, šiek tiek geresni, bet dabar tai yra iš tikrųjų didžiulė problema. Ir jeigu, na, tos algos bus tokios, tai tikrai geriausi gimnazijų abiturientai nesirinks pedagogikos studijų. Dėkuoju, Jonė, jums, kad atvykot šio pas mus į studiją ir pristatėte savo tyrimus. Kalbėjome su reitingavimo projektų vadove, žurnaliste Jonė Kučinskaitė. Ačiū. Ačiū. Ryto espreso.